Bornholmo sala nepakartojama. Vaizdai joje tarsi iš paveiksliuko. Pradedant Rione su daugybė pramoginių žvejų valtelių. Įspūdingi balti namai su rudais stogais. Automobiliu apsukti Bornholmo salą gali per dieną. Jei gilinsiesi jos istoriją, prireiks savaitės pažiūrėti yra į ką. Bornholmas garsėja kaip žvejų sostinė. Kiekviename žvejų kaimelyje uosteliai. Statyti prieš 100-200 metų. Listed žvejų kaimas turi kelių šimtų metų žvejybos uostą. Jame išliko žuvų saugykla Josina Vilhelmina, statyta 1852 metais. Krantinės atrodo dar senesnės. Svenekės uostelyje vėl viskas alsuoja senovę. Tarsi sugrįžtumi 19 amžių. Netgi žuvų svarstyklės iš 20 amžiaus pradžios. Nekse šiuolaikinis žvejų uostas. Didžiausias rytinėje Danijos dalyje. Toliau Snogebekas su tilteliu į jūrą ir tarsi saloje suformuotų žvejų uosteliu. Laivai šiuolaikiniai, o uostelis skaičiuojanti šimtmečius. Palieki Bornholmą, bet vėl ir vėl norisi sugrįžti į steptelėjusio laiko paveiksliuką.